learningphrases.com. Të lutem, regjistrohu në kanalin tim në YouTube. Të lesh duhanin. Mes të rukitje. Mes të rukitje. Mes të rukitje. Të reduktosh stafin. Sumažinti nedarbą. Sumažinti nedarbą. Sumažinti nedarbą. Te prikthesh një dokument. Išversti dokumentą. Išversti dokumentą. Išversti dokumentą. Të kërkosh një skedar. Ieškoti failo. Ieškoti failo. Ieškoti failo. Të porositësh një pizzë. Ushqyesakiti pizza. Ushqyesakiti pizza. Ushqyesakiti pizza. Të detyrosh dikë për të bërë diçka. Priversti ką nors padaryti. Priversti ką nors padaryti. Priversti ką nors padaryti. Te marš pušim. Pasiimti pertrauką. Pasiimti pertrauką. Pasiimti pertrauką. Te mos lendosh njeri. Ką nors skaudinti. Ką nors skaudinti. Ką nors skaudinti. Të përmbushes një synim. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Të mbash një armë. Nešiotis ginklą. Nešiotis ginklą. Nešiotis ginklą. Tas gyves ne opcion. Pasirinkti variantą. Pasirinkti variantą. Pasirinkti variantą. Ti ignorosh pasojat. Ignoruoti pasekmes. Ignoruoti pasekmes. Ignoruoti pasekmes. Te čas si femija.
Verkti kaip vaikui. Verkti kaip vaikui. Verkti kaip vaikui. Te njoftos mbi një produkti të ri. Paskelbti naują produktą. Paskelbti naują produktą. Paskelbti naują produktą. Te plotësosh një anketë. Atlikti apklausą. Atlikti apklausą. Atlikti apklausą. Te hedhësh votën. Atiduoti balsą. Atiduoti balsą. Atiduoti balsą. Te lash dhembët. Valytis dantis. Valytis dantis. Valytis dantis. Te flasësh një gju. Kalbėti kalba. Kalbėti kalba. Kalbėti kalba. Te rindërtosh qytetin. Atstatyti miestą. Atstatyti miestą. Atstatyti miestą. Te eksplorosh botën. Keliauti po pasaulį. Keliauti po pasaulį. Keliauti po pasaulį. Tet mungoj dikush. Pasilgti kažko. Pasilgti kažko. Pasilgti kažko. Te kesh zili dikë për diçka. Kažkam kažko pavydėti. Kažkam kažko pavydėti. Kažkam kažko pavydėti. Te ledzosh një letër. Skaityti laišką. Skaityti laišką. Skaityti laišką. Te vrasesh një mis. Nužudyti musę. Nužudyti musę. Nužudyti musę.
Të vuash nga depresioni. Turieti depresija. Turieti depresija. Turieti depresija. Te punosh në një fabrikë. Dirbti fabrike. Dirbti fabrike. Dirbti fabrike. Te shesesh një produkt. Parduoti produktą. Parduoti produktą. Parduoti produktą. Te hipesh në avion. Įlipti į lėktuvą. Įlipti į lėktuvą. Įlipti į lėktuvą. Tenzieres čenin prošetytė. Vedžioti šunį. Vedžioti šunį. Vedžioti šunį. Te liroš një peng. Paleisti įkaitą. Paleisti įkaitą. Paleisti įkaitą. Te printosh një libër. Atspausdinti knygą. Atspausdinti knygą. Atspausdinti knygą. Te bësh një pyetje. Klausti klausimą. Klausti klausimą. Klausti klausimą. Te japesh para hua. Paskolinti pinigų. Paskolinti pinigų. Paskolinti pinigų. Te špalesh fajtor. Pripažinti kaltu. Pripažinti kaltu. Pripažinti kaltu. Te përkdhelesh dika. Ka nors paglostiti. Ka nors paglostiti. Ką nors paglostyti. Te trainosh një punonjës. Apmokyti darbuotoją. Apmokyti darbuotoją.
Apmokyti darbuotoją. Te pranošnė gabim. Pripažinti klaidą. Pripažinti klaidą. Pripažinti klaidą. Tiapeš makinas. Vairuoti mašiną. Vairuoti mašiną. Vairuoti mašiną. Te doar trokašes dika. Kam nors ploti. Kam nors ploti. Kam nors ploti. Te aplikoš per nevent pūne. Kreiptis dėl darbo. Kreiptis dėl darbo. Kreiptis dėl darbo. Te prambūšeš nepremtim. Įvykdyti pažadą. Įvykdyti pažadą. Įvykdyti pažadą. Te menadžios ne kompanijai. Vadovauti kompanijai. Vadovauti kompanijai. Vadovauti kompanijai. Te kthehesh në shtëpi. Grįžti namo. Grįžti namo. Grįžti namo. Te ndiekeš nesunim. Siekti tikslo. Siekti tikslo. Siekti tikslo. Te humbasesh kontrolin. Prarasti kontrolę. Prarasti kontrolę. Prarasti kontrolę. Te sulmoštika. Užpulti kažką. Užpulti kažką. Užpulti kažką. Tendašnė dom. Dalytis kambariu. Dalytis kambariu. Dalytis kambariu. Te transferoš nieske dar. Perkelti failą. Perkelti failą. Perkelti failą. Te ndërtosh besim. Įgauti pasitikėjimo.
Įgauti pasitikėjimo. Įgauti pasitikėjimo. Degrabysesh një bank. Apvogti banką. Apvogti banką. Apvogti banką. Te varesh nga diçka. Nuo ko nors priklausyti. Nuo ko nors priklausyti. Nuo ko nors priklausyti. Te pikturosh një vet portret. Nutapyti savo portretą. Nutapyti savo portretą. Nutapyti savo portretą. Te bindesh dika për te bër diçka. Įtikinti ką nors padaryti. Įtikinti ką nors padaryti. Įtikinti ką nors padaryti. Tendezesh kompiuterin. Įjungti kompiuterį. Įjungti kompiuterį. Įjungti kompiuterį. Tetratosh dika. Išduoti ką nors. Išduoti ką nors. Išduoti ką nors. Te telefonos një ambulans. Iškviesti greitąją pagalbą. Iškviesti greitąją pagalbą. Iškviesti greitąją pagalbą. Te šmangesh problemet. Vengti problemų. Vengti problemų. Vengti problemų. Të përzesh shpirtat e ligji. Išvaryti blogas dvasias. Išvaryti blogas dvasias. Išvaryti blogas dvasias. Të ngarkosh një tarif. Imti mokestį. Imti mokestį. Imti mokestį. Te lejosh dikë për të bërë diçka. Leisti kažką daryti. Leisti kažką daryti. Leisti kažką daryti.
Prikopjosh një skedar. Kopijuoti failą. Kopijuoti failą. Kopijuoti failą. Te flasesh për diçka. Kalbėti apie kažką. Kalbėti apie kažką. Kalbėti apie kažką. Te japesh një hua. Suteikti paskolą. Suteikti paskolą. Suteikti paskolą. Te premtosh ndihm. Pažadėti padėti. Pažadėti padėti. Pažadėti padėti. Te udhečes boten. Valdyti pasaulį. Valdyti pasaulį. Valdyti pasaulį. Ti bashkohes një partije politike. Prisijungti prie politinės partijos. Prisijungti prie politinės partijos. Prisijungti prie politinės partijos. Te planifikosh një martes. Planuoti vestuves. Planuoti vestuves. Planuoti vestuves. Te užčeš një kafš. Maitinti gyvūną. Maitinti gyvūną. Maitinti gyvūną. Tenzitos nedžiukim. Prieiti prie išvadų. Prieiti prie išvadų. Prieiti prie išvadų. Te ftosh dikë në një fest. Pakviesti ka nors i vakareli. Pakviesti ka nors i vakareli. Pakviesti ka nors i vakareli. Te zijesh vez. Virti kiaušinius. Virti kiaušinius. Virti kiaušinius. Ten diekis leksione piano. Lankyti pienino pamokas. Lankyti pienino pamokas.
Lankyti pienino pamokas. Të ndërtosh një ur. Pastatyti tiltą. Pastatyti tiltą. Pastatyti tiltą. Te falestika. Atleisti kam nors. Atleisti kam nors. Atleisti kam nors. Te refesh një krim. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Te kapesh një mundesi. Pasinaudoti proga. Pasinaudoti proga. Pasinaudoti proga. Te shpërdorosh para. Švaistyti pinigus. Švaistyti pinigus. Švaistyti pinigus. Te ignorosh një mesaj. Ignoruoti žinutę. Ignoruoti žinutę. Ignoruoti žinutę. Te tërheqës një ofert. Atsiimti pasiūlymą. Atsiimti pasiūlymą. Atsiimti pasiūlymą. Te largohesh nga dhuna. Atsisakyti smurto. Atsisakyti smurto. Atsisakyti smurto. Te shkaktosh te lashe. Sukelti problemų. Sukelti problemų. Sukelti problemų. Të përsëritësh fjalin. Pakartoti sakinį. Pakartoti sakinį. Pakartoti sakinį. Te udhëtosh në hën. Skristi į mėnulį. Skristi į mėnulį. Skristi į mėnulį. Te mendosh per diçka. Galvoti apie kažką. Galvoti apie kažką. Galvoti apie kažką.
të sjellësh paqe në një rajon. Nuramente regiona. Nuramente regiona. Nuramente regiona. Të thuash një gënjeshtër. Meluati. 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 Të krijosh një qeveri. Formuati vyriausybę. Formuoti vyriausybę. Formuoti vyriausybę. Te refuzosh një kërkesë. Atmesti prašymą. Atmesti prašymą. Atmesti prašymą. Te menadžos një skuadr. Vadovauti komandai. Vadovauti komandai. Vadovauti komandai. Te ruash ekuilibrin. Išlaikyti pusiausvyrą. Išlaikyti pusiausvyrą. Išlaikyti pusiausvyrą. Te ofrosh një filxhan kafeje. Pasiūlyti puodelį kavos. Pasiūlyti puodelį kavos. Pasiūlyti puodelį kavos. Te admiruoš dika. Kažkuo žavėtis. Kažkuo žavėtis. Kažkuo žavėtis. Te identifikos te dušuarin. Atpažinti įtariamąjį. Atpažinti įtariamąjį. Atpažinti įtariamąjį. Ti përgjigjes një pyetjeje. Atsakyti į klausimą. Atsakyti į klausimą. Atsakyti į klausimą. Te importosh mallra nga një vend tjetër. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Te parašikosh te ardhmen. Nuspėti ateitį. Nuspėti ateitį. Nuspėti ateitį.
Të përmbaje gluten. Turėti glitimo. Turėti glitimo. Turėti glitimo. Të ndash një tort në copa. Torta padalyti į gabalus. Torta padalyti į gabalus. Torta padalyti į gabalus. Të përmbushes një detyrë brenda 7 ditëve. Atlikti užduotį per 7 dienas. Atlikti užduotį per 7 dienas. Atlikti užduotį per 7 dienas. Te bjesh në dashuri. Įsimylėti. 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 Te marrësh çmimin Nobel. Gauti Nobelio premiją. Gauti Nobelio premiją. Gauti Nobelio premiją. Te imaginosh një bot të paqtë. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Të zgjedhësh një opsion. Pasirinkti. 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 Te japësh një këshill. Patarti. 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 Te japësh dorën. Spausti ranką. Spausti ranką. Spausti ranką. Te pish čaj. Gerti arbatą. Gerti arbatą. Gerti arbatą. Te čeverisesh një shtet. Valdyti šalį. Valdyti šalį. Valdyti šalį. Te šalosh një kal. Pakinkyti arklį.
pakinkyti arklį. Pakinkyti arklį. Te viedes ne diamant. Pavogti deimantą. Pavogti deimantą. Pavogti deimantą. Te kušto ištrenėti. Daug kainuoti. Daug kainuoti. Daug kainuoti. Te praktikuojas džodyt. Treniruotis kiekvieną dieną. Treniruotis kiekvieną dieną. Treniruotis kiekvieną dieną. Teskanuoš pašaporten. Skanuoti pasą. Skanuoti pasą. Skanuoti pasą. Diafrohes niečeni. Prieiti prie šuns. Prieiti prie šuns. Prieiti prie šuns. Te filošte kuptoš. Pradėti suprasti. Pradėti suprasti. Pradėti suprasti. Te vendosiš per te birdička. Nuspręsti kažką daryti. Nuspręsti kažką daryti. Nuspręsti kažką daryti. Te frumzošte tjert. Įkvėpti kitus. Įkvėpti kitus. Įkvėpti kitus. Te ješme vonės. Vėluoti. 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 Tendermareš nierazik. Prisiimti riziką. Prisiimti riziką. Prisiimti riziką. Te organizuoš ne projekt. Suorganizuoti projektą. Suorganizuoti projektą. Suorganizuoti projektą. Te všihes nebyl.
Slėptis miške. Slėptis miške. Slėptis miške. Ti besošnė mykų. Pasitikėti draugu. Pasitikėti draugu. Pasitikėti draugu. Te transferohesh ne Paris. Kraustytis į Paryžių. Kraustytis į Paryžių. Kraustytis į Paryžių. Te špiegošnė šaka. Te filoš te kuptoš. Paaiškinti anekdotą. Paaiškinti anekdotą. Paaiškinti anekdotą. Te štrengoš tuart. Laikytis rankomis. Laikytis rankomis. Laikytis rankomis. Tembūlėš dėren. Uždaryti duris. Uždaryti duris. Uždaryti duris. Tendyheš turperuar. Jausti gėdą. Jausti gėdą. Jausti gėdą. Te paliosėš ne aeroplan letre. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Te vizatošnė piktūr. Nupiešti piešinį. Nupiešti piešinį. Nupiešti piešinį. Temenianohes. Pasitraukti. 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 Te vrapošne maraton. Bėgti maratoną. Bėgti maratoną. Bėgti maratoną. Te takohesh fizikisht. Susitikti.
Susitikti. Susitikti. Te harosh fjal kalimin. Pamiršti slaptažodį. Pamiršti slaptažodį. Pamiršti slaptažodį. Te liuei floket. Dažytis plaukus. Dažytis plaukus. Dažytis plaukus. Tembeštėte šprinderit. Paremti tėvus. Paremti tėvus. Paremti tėvus. Te štoš nepeš. Priaugti svorio. Priaugti svorio. Priaugti svorio. Te kalosh rūgen. Pereiti per gatvę. Pereiti per gatvę. Pereiti per gatvę. Te kapeš ne taksi. Išsikviesti taksi. Išsikviesti taksi. Išsikviesti taksi. Te hečes prizen. Ištraukti kištuką. Ištraukti kištuką. Ištraukti kištuką. Tengėlės neteštim. Neišlaikyti testo. Neišlaikyti testo. Neišlaikyti testo. Te thaš robat. Džiovinti skalbinius. Džiovinti skalbinius. Džiovinti skalbinius. Te japes germaništ. Mokyti vokiečių kalbos. Mokyti vokiečių kalbos. Mokyti vokiečių kalbos. Te prembiuleš nekontrat. Sudaryti sutartį. Sudaryti sutartį. Sudaryti sutartį. Diapeš bicikletes. Važiuoti dviračiu.
Važiuoti dviračiu. Važiuoti dviračiu. Te behes avokat. Tapti advokatu. Tapti advokatu. Tapti advokatu. Te špales luft. Paskelbti karą. Paskelbti karą. Paskelbti karą. Te ješ ne pik kvese. Būti lūžio tašku. Būti lūžio tašku. Būti lūžio tašku. Te pūthes nė nebretkose. Paučiuoti varlę. Paučiuoti varlę. Paučiuoti varlę. Te biešne džiūnė. Atsiklaupti. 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 Te špetos nejet. Išgelbėti gyvybę. Išgelbėti gyvybę. Išgelbėti gyvybę. Temos disdžia. Nieko nežinoti. Nieko nežinoti. Nieko nežinoti. Te hapeš dritaren. Atidaryti langą. Atidaryti langą. Atidaryti langą. Te posteros dika. Kažką pažeminti. Kažką pažeminti. Kažką pažeminti. Tu perčiafos nemyk. Apkabinti draugą. Apkabinti draugą. Apkabinti draugą. Ti kerkos falė dikuit per dičką. Atsiprašyti dėl kažko. Atsiprašyti dėl kažko. Atsiprašyti dėl kažko. T
te llogarites mažin e fitimit. Skaičiuoti pelną. Skaičiuoti pelną. Skaičiuoti pelną. Tembusės nėnie. Paskandinti valtį. Paskandinti valtį. Paskandinti valtį. Temerzysės tika. Nuliūdinti kažką. Nuliūdinti kažką. Nuliūdinti kažką. Debesos nezot. Tikėti Dievu. Tikėti Dievu. Tikėti Dievu. Tetrokasesh neneder. Belstis į duris. Belstis į duris. Belstis į duris. Te parašikos motin. Numatyti orus. Numatyti orus. Numatyti orus. Te thues nelyg. Laužyti įstatymą. Laužyti įstatymą. Laužyti įstatymą. Te sieles sirytur. Vaidinti suaugusį. Vaidinti suaugusį. Vaidinti suaugusį. Teriščial. Išlikti gyvam. Išlikti gyvam. Išlikti gyvam. Ten diekas zemren. Klausyti širdies. Klausyti širdies. Klausyti širdies. Tembros nedešmitar. Apsaugoti liudininką. Apsaugoti liudininką. Apsaugoti liudininką. Tekendos nekang. Dainuoti dainą. Dainuoti dainą. Dainuoti dainą.
reiškia troš dička. Kažką sunaikinti. Kažką sunaikinti. Kažką sunaikinti. Te numeroš deri në 10. Skaičiuoti iki 10. Skaičiuoti iki 10. Skaičiuoti iki 10. Te veš syze. Nešioti akinius. Nešioti akinius. Nešioti akinius. Te škruošnė e-mail. Rašyti elektroninį laišką. Rašyti elektroninį laišką. Rašyti elektroninį laišką. Te kuptoš mentalitetin. Suprasti mentalitetą. Suprasti mentalitetą. Suprasti mentalitetą. Tes džiedes ne problem. Išspręsti problemą. Išspręsti problemą. Išspręsti problemą. Te mos hečiš kurdor. Niekada nepasiduoti. Niekada nepasiduoti. Niekada nepasiduoti. Te festoš ditolindien. Švęsti gimtadienį. Švęsti gimtadienį. Švęsti gimtadienį. Te fitoš para. Uždirbti pinigus. Uždirbti pinigus. Uždirbti pinigus. Tendrušoš boten. Pakeisti pasaulį. Pakeisti pasaulį. Pakeisti pasaulį. Te ujesesh liulet. Laistyti augalus. Laistyti augalus. Laistyti augalus. Te deširoš dika. Norėti ko nors. Norėti ko nors. Norėti ko nors.
Te justifikos, dička. Kažką pateisinti. Kažką pateisinti. Kažką pateisinti. Tendalos muziken. Sustabdyti muziką. Sustabdyti muziką. Sustabdyti muziką. Tyri parošnė makina. Remontuoti automobilį. Remontuoti automobilį. Remontuoti automobilį. Te pergerohes per mešyr. Maldauti pasigailėjimo. Maldauti pasigailėjimo. Maldauti pasigailėjimo. Te prekes lekūren sai. Paliesti jos odą. Paliesti jos odą. Paliesti jos odą. Te hapiš ne vrim ne tok. Iškasti duobę. Iškasti duobę. Iškasti duobę. Te blešnė lyber. Pirkti knygą. Pirkti knygą. Pirkti knygą. Te koleksionuoš pūlą. Rinkti pašto ženklus. Rinkti pašto ženklus. Rinkti pašto ženklus. Te presės metakečin. Tikėtis blogiausio. Tikėtis blogiausio. Tikėtis blogiausio. Temos leš nerypas. Nieko nepalikti už nugaryje. Nieko nepalikti už nugaryje. Nieko nepalikti už nugaryje. Te mundeštika. Sumušti kažką. Sumušti kažką. Sumušti kažką. Te largohes. Nueiti.
Nueiti. Nueiti. Tengrėš pėša. Kilnoti svorius. Kilnoti svorius. Kilnoti svorius. Tevdesis ga koronavirusi. Mirti nuo koronaviruso. Mirti nuo koronaviruso. Mirti nuo koronaviruso. Te duko šveten. Šviesti save. Šviesti save. Šviesti save. Te realizuoš nesunim. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Te kartsėš medika. Šokti su kažkuo. Šokti su kažkuo. Šokti su kažkuo. Te persendėsiš niekom šitėry. Pasveikinti naują kaimyną. Pasveikinti naują kaimyną. Pasveikinti naują kaimyną. Te fajosiš ne prezident. Apkaltinti prezidentą. Apkaltinti prezidentą. Apkaltinti prezidentą. Tembašnė sekret. Laikyti paslaptį. Laikyti paslaptį. Laikyti paslaptį. Te bašk punoš me policin. Bendradarbiauti su policija. Bendradarbiauti su policija. Bendradarbiauti su policija. Tevdesiš iri. Mirti jaunam. Mirti jaunam. Mirti jaunam. Depresiš thonit. Kirpti nagus. Kirpti nagus. Kirpti nagus. Te kalos neprovim. Išlaikyti egzaminą. Išlaikyti egzaminą. Išlaikyti egzaminą.
te kešt vimbė kokia. Turėti galvos skausmą. Turėti galvos skausmą. Turėti galvos skausmą. Tai eš nepritie. Laukti. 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 Tada zerdžiumi. Užmigti. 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 Te šočeroš di kaperni aeroport. Palydėti ką nors į oro uostą. Palydėti ką nors į oro uostą. Palydėti ką nors į oro uostą. Tečmendiš. Išprotėti. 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 Te paštroš tualetin. Valyti vonios kambarį. Valyti vonios kambarį. Valyti vonios kambarį. Te dedžioš meguides. Atidžiai klausyti. Atidžiai klausyti. Atidžiai klausyti. Endaš mendien. Apsispręsti. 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 Te perfundoš į parį. Baigti pirmam. Baigti pirmam. Baigti pirmam. Te hamendesos mušen edikuit. Spėti žmogaus amžių. Spėti žmogaus amžių. Spėti žmogaus amžių. Te štos embulsi. Pridėti cukraus. Pridėti cukraus. Pridėti cukraus. Te tharasas nėmer. Šaukti vardą. Šaukti vardą. Šaukti vardą. Te japešni stimul. Paskatinti. Paskatinti.
Paskatinti. Degės pradžydžian enje pietėje. Rasti atsakymą į klausimą. Rasti atsakymą į klausimą. Rasti atsakymą į klausimą. Teimi toždika. Imituoti kažką. Imituoti kažką. Imituoti kažką. Te mareš piesnenė takim. Dalyvauti susitikime. Dalyvauti susitikime. Dalyvauti susitikime. Te hašnė mol. Valgyti obolį. Valgyti obolį. Valgyti obolį. Ti beš di kuidnien der. Padaryti paslaugą. Padaryti paslaugą. Padaryti paslaugą. Te fuješ dika. Ką nors įžeisti. Ką nors įžeisti. Ką nors įžeisti. Tes buloš te vertėten. Sužinoti tiesą. Sužinoti tiesą. Sužinoti tiesą. Te perdoriš ne telefon. Naudotis telefonu. Naudotis telefonu. Naudotis telefonu. Te themelošnje kompanii. Įkurti kompaniją. Įkurti kompaniją. Įkurti kompaniją. Te mesoš germaništ. Išmokti vokiečių kalbą. Išmokti vokiečių kalbą. Išmokti vokiečių kalbą. Ti šumfišoš per piekėt. Įdėti daugiau pastangų. Įdėti daugiau pastangų. Įdėti daugiau pastangų. Te dergošnė mesaž. Siūsti žinutę.
Siūsti žinutę. Siūsti žinutę. Telešnė takim. Suorganizuoti susitikimą. Suorganizuoti susitikimą. Suorganizuoti susitikimą. Te sekvestruosh armë zjarri të jashtëligjshme. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Te luash sipas rregullave. Žaisti pagal taisykles. Žaisti pagal taisykles. Žaisti pagal taisykles. Te matysh tensionin. Matuoti kraujo spaudimą. Matuoti kraujo spaudimą. Matuoti kraujo spaudimą. Tezmadošnė foto. Padidinti nuotrauką. Padidinti nuotrauką. Padidinti nuotrauką. Te mirpresesh dikë. Pasveikinti ką nors. Pasveikinti ką nors. Pasveikinti ką nors. Te perplasesh derën. Trenkti duris. Trenkti duris. Trenkti duris. Te drejtosh një orkestër. Diriguoti orkestrui. Diriguoti orkestrui. Diriguoti orkestrui. Te regjistrohesh në një kanal në YouTube. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Te jetosh në Berlin. Gyventi Berlyne. Gyventi Berlyne. Gyventi Berlyne. Ti perkasesh një grupi. Priklausyti grupei. Priklausyti grupei. Priklausyti grupei.
të shprehesh një opinion për diçka. Pareksht nuomonę apie ką nors. Pareksht nuomonę apie ką nors. Pareksht nuomonę apie ką nors. Ten zitos. Skubėti. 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 Te šohesh një film. Žiūrėti filmą. Žiūrėti filmą. Žiūrėti filmą. Te tresesh ushqimin. Virškinti maistą. Virškinti maistą. Virškinti maistą. Te fitosh zgjidhjet. Laimėti rinkimus. Laimėti rinkimus. Laimėti rinkimus. Te kapesh një flutur. Pagauti drugelį. Pagauti drugelį. Pagauti drugelį. Te shkarkosh një këngë. Atsisiųsti dainą. Atsisiųsti dainą. Atsisiųsti dainą. Te duros čia. Aukoti kraujo. Aukoti kraujo. Aukoti kraujo. Te shfaqes në televizion. Pasirodyti televizijoje. Pasirodyti televizijoje. Pasirodyti televizijoje. Te zotërosh një makinë. Turėti mašiną. Turėti mašiną. Turėti mašiną. Te svidosh dika. Mesti kam nors iššūkį. Mesti kam nors iššūkį. Mesti kam nors iššūkį. Te udhëtos jashtë shtetit. Keliauti į užsienį. Keliauti į užsienį. Keliauti į užsienį. Ti lutesh Zotit. Melstis Dievui. Melstis Dievui.
Melstis Dievui. Tekavšoždika. Įkasti kažkam. Įkasti kažkam. Įkasti kažkam. Timbietos netarmėti. Išgyventi žemės drebėjimą. Išgyventi žemės drebėjimą. Išgyventi žemės drebėjimą. Te štupeš njerzit. Engti žmonės. Engti žmonės. Engti žmonės. Te arestoš nekriminel. Suimti nusikaltėlį. Suimti nusikaltėlį. Suimti nusikaltėlį. Tešioš momentin. Mėgautis akimirką. Mėgautis akimirką. Mėgautis akimirką. Te diskutoš netem. Diskutuoti tam tikrą temą. Diskutuoti tam tikrą temą. Diskutuoti tam tikrą temą. Te periaštos dikenganė grup. Pašalinti ką nors iš grupės. Pašalinti ką nors iš grupės. Pašalinti ką nors iš grupės. Te martohes mane grua. Susituokti su moterimi. Susituokti su moterimi. Susituokti su moterimi. Tendi moždika. Padėti kam nors. Padėti kam nors. Padėti kam nors. Te dekoroš domen tende. Dekoruoti savo kambarį. Dekoruoti savo kambarį. Dekoruoti savo kambarį. Te bertasiš me mikrofon. Rėkti į mikrofoną. Rėkti į mikrofoną. Rėkti į mikrofoną. Embeštėtis ne kandidat. Paremti kandidatą.
Paremti kandidatą. Paremti kandidatą. Ti rezistohes tundimit. Atsispirti pagundai. Atsispirti pagundai. Atsispirti pagundai. Temos lendos neri. Nieko nesužaloti. Nieko nesužaloti. Nieko nesužaloti. Tebieš d'accord medica. Sutikti su kažkuo. Sutikti su kažkuo. Sutikti su kažkuo. Te prembušes nevojene nia klienti. Patenkinti kliento poreikius. Patenkinti kliento poreikius. Patenkinti kliento poreikius. Tendotes airin. Teršti orą. Teršti orą. Teršti orą. Te respektos fet etiera. Gerbti kitas religijas. Gerbti kitas religijas. Gerbti kitas religijas. Tembas ertekeči. Smirdėti. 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 Te preftos njohuri. Įgyti žinių. Įgyti žinių. Įgyti žinių. Te terhečes vemendia. Patraukti dėmesį. Patraukti dėmesį. Patraukti dėmesį. Teškučias nevės. Kepti kiaušinį. Kepti kiaušinį. Kepti kiaušinį. Teplotsošnė formular. Užpildyti formą. Užpildyti formą. Užpildyti formą. Teluftos per dreitesi.
Kovoti už teisingumą. Kovoti už teisingumą. Kovoti už teisingumą. Te pranošne vtes. Priimti kvietimą. Priimti kvietimą. Priimti kvietimą. Te hėdes negūr. Mesti akmenį. Mesti akmenį. Mesti akmenį. Ti bindeš lygit. Paklusti įstatymui. Paklusti įstatymui. Paklusti įstatymui. Te džermezoš nefjal. Užrašyti žodį. Užrašyti žodį. Užrašyti žodį. Tengat roš dika medika tieter. Kažką su kažkuo supainioti. Kažką su kažkuo supainioti. Kažką su kažkuo supainioti. Tes bazes negot. Ištuštinti stiklinę. Ištuštinti stiklinę. Ištuštinti stiklinę. Si te inkurajoš dika për të ngrën shëndetshëm. Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai. Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai. Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai. Te mareš nė šans te dūt. Gauti antrą šansą. Gauti antrą šansą. Gauti antrą šansą. Ti dreitohes nė audiencė. Kreiptis į auditoriją. Kreiptis į auditoriją. Kreiptis į auditoriją. Te studijos termbrėmien. Mokytis visą naktį. Mokytis visą naktį. Mokytis visą naktį.
apie sielas si femi. Elgtis kaip vaikui. Elgtis kaip vaikui. Elgtis kaip vaikui. Te čendrosi heštur. Tylėti. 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 Te mylėš nelop. Melžti karvę. Melžti karvę. Melžti karvę. Te varosės dika. Palaidoti kažką. Palaidoti kažką. Palaidoti kažką. Tembašarom temir. Skaniai kvepėti. Skaniai kvepėti. Skaniai kvepėti. Tendžysiš nepem. Lipti į medį. Lipti į medį. Lipti į medį. Tefšys neskedar osedosie. Ištrinti failą ar aplanką. Ištrinti failą ar aplanką. Ištrinti failą ar aplanką. Tendezeš nečerį. Uždegti žvakę. Uždegti žvakę. Uždegti žvakę. Te gatuoš oris. Virti ryžius. Virti ryžius. Virti ryžius. Te perbalėš medisavės tirsi. Susidurti su sunkumais. Susidurti su sunkumais. Susidurti su sunkumais. Te vyšėsi princeš. Rengtis kaip princesiai. Rengtis kaip princesiai. Rengtis kaip princesiai. Te krioš neskedar. Sukurti failą. Sukurti failą. Sukurti failą.
të përshkruash një person. Apibūdinti žmogų. Apibūdinti žmogų. Apibūdinti žmogų. Te konfiskosh diçka. Konfiskuoti kažką. Konfiskuoti kažką. Konfiskuoti kažką. learningphrases.com Te lutem, registrohu në kanalin tim në YouTube.